Mes esam lietuviai ir turim kalbėti lietuviškai. Savo buvimu kartu mes įrodome ir perduodame žinę labai paprastą ir labai aiškią carui. Mes reikalavome nepriklausomos Lietuvos. Mikalojus Kazinas Čiurlionis, leiskit prisistatyti. Juk jūs esat menininkas. Jūsų nuostabius akis. Iš karto pamilau jūs vos tik tai pamatęs. Tai kas jūs esat? Kompozitorius ar tapytojas? Aš negaliu atskirti to, ką matau nuo to, ką girdžiu. Slava neturėjo darbo daugiau nei metus. Ir staiga fortūna tapo mums maloninga. Bet niekada nežinai, kaip viskas gali pasisukti. O tavo Čiurlionis nieka geresnis. Apgavikas, girtuoklis ir mergininkas. Любовь это только для детей и для домашних собачек. Никогда не будь туда ištikima, никогда! Ну стоп, Милаус! Išvažiuoju vienas. Nepalik mane. Aš galiu išgyventi tokius dalykus. Tik kartu galėsi. Nebijau gyventi, nes mes būsime draugė, laikysimės vienas kitų. O kai mes mirsime, tu ir aš susitiksime kituose pasauliuose. Nes mes esame amžinybė ir begalybė.